Tęsame laidą Nauja diena, dabar mūsų akiratyje Brazilija, kalbame su San Paulė gyvenančiu lietuvių bendruomenės Brazilijoje pirmininku Andre Zizu. Ponė Zizai, gerą dieną. Labą dieną, kaip jums? Mes bandom laikytis Lietuvoje, turiu analogišką klausimą. Jums, žinau, kad turite labai gražų balkoną ir vaizdą San Paulo iš jo, tai pokalbio pradžioje norėčiau pasakojant, kokia situacija yra šiuo metu Brazilijoje, paprašyti parodyti mums tą vaizdą iš balkono ir tai kaip ten atrodo tas peizažas. Gerai, gerai. Taigi... Sakykite, jeigu matosi viskas. Taip, matom tikrai šitą gražų vaizdą. Ar toks pat gražus vaizdas, kalbant ir apie kasdienį žmonių gyvenimą, sakykime taip, kaip tos dienos bėga šiuo metu San Paulė ir visoje Brazilijoje? Nu, iki šį mėnesį pabaigoje turėsim, o San Paulo vyriausybė turės įspręsti, jeigu karantiną prateis toliau ar ne. Ja. Iš tikrųjų, šiandien apie 12 valandais tai sakysi sprendimas. Visi mano, kad tas karantina bus sulaivintas. Reiškia, kad kitus biznes turės atidaryti šį mėnesį jau. Brazilijoje tas protrūkis koronaviruso prasidėjo vėliau negu kitose šalyse. Daug anksčiau ta banga atkeliavo į Europą, Kiniją, aišku, ir Pietų Ameriką pasiekė pakankamai vėlai. Jūsų požiūriu ir požiūriu, na, Brazilų galbūt, kokios to priežastys? Man atrodo, kad taip. Prieš tas koronaviruso krizės, gerai, tipo sausio vasario mėnesį ir gruodžio mėnesį mes turėjom devaluoti mūsų monetą realo. Ja? Taigi buvo labai sunku pakeliauti iš Brazilijos į kitą šalis. Gerai? Taigi tik jeigu tau tikrai reikėjo, tu galėjai keliauti, nes mums labai brangu buvo. Man atrodo, kad žmonių, kad kaip buvo labai žmonių, kad išėjo iš Brazilijos, kad ėjo į kitą šalis, ėjo į Kiniją, ėjo į Italiją ir taip toliau, labai mažai žmonių atvažiavo su viruso čia. Taigi už tai, kad ta banga buvo labai vėluota čia Brazilija, nebuvo iškart kaip Europa ir kaip Amerika, nes Amerika visi važiuoja visur. O čia Brazilija už tai, kad kainas buvo labai brango mums, lėktuvo ir kelionės, mažai žmonių ten važiavo visur. Didelis gyventojų tankumas dabar jau pandemijai siaučiant Brazilijoje, kiek tai yra problema? Nu, žiūrėk, San Paulo mieste yra 20 milijonų žmonių. Man atrodo, kad yra didžiausia miesta pietų pasaulyje, ne, pietų hemisferijoje. Ir yra ir gerai, ir blogai turėti tiek daug populacijos, nes viskas arti. Tu turi visokių ten ligoninį arti, tu turi metro, kurį galima važinėti, visokių ten transportą, kad tu gali nuvežti tavo ligoninį. Bet kaip tu esi daug čia gyvenančių, gyvena pastatai. Labai didelis buildingas. Mano ne tiek didelis, yra tik 4 aukštai, bet normaliai 15-20 aukštai buildingas. Taigi daugiau tu pamėto videos ypač dėl lifto, nes daug žmonių naudoja tos liftos, tos didelių building. Ir pradžioje nebuvo labai nežvarus, aš tai, kad San Paulo labai greitai kilo tos pandemija, negu kitur, kurį gyvena namelį ir taip toliau. Ir nu, virus čia greičiau nuvėjo, bet dabar banga pradėjo pagerėti, dabar nėra tiek daug ten, bent São Paulo miesto, bent São Paulo rajonai, nėra tiek daug naujų koronavirusus žmonių per dieną dabar šiandien. Brazilijos prezidentas sakė pandemijos metu ir dar pakankamai neseniai, kad tai viso labo nedidelis gripas. Kiek jam pritariančių ir kiek nepritariančių žmonių Brazilijoje? Žiūrėkit, mes Brazilijom turim kitą pandemiją, labai seną vieną, kad vadinasi popularistinės vyriausybės. Mes turėjom Lula, kad buvo iškairės popularistinės, po to atėjo Dilma, kad iškairė irgi popularistinės, o dabar mes turim Bolsonaro, kad yra iš dešinės. Reikia suprasti, kad taip, popularistinės vyriausybės nevadovauja visiems, jisai ne prezidentą visiems. Jisai prezidentas už žmonių, kad balsavo už jį. Ja?
Taigi, kas balsavo už Bolsonaro per šitą praeitą balsavimą? Buvo verslininkai, evangelikos bažnyčios ir visokių žmonių, kad nebuvo iš tikrųjų darbuotoje arba vargšių žmonių. Taigi, jisai nori, ne kaip popularistas ten vyriausybės, nori valdyti valstybės jiems, net tuos vargšiai. Taigi, dabar pandemijos problemas yra, kad tos verslininkos, tos bažnyčios yra uždarytas. Taigi, už tai, kad jisai turi tas požiūris, kad reikia atidaryti viskas ir nemano problema apie tą koronavirus. Už tai, kad jisai visą laiką sakė taip. Popularistinės vyriausybės yra visą laiką labai blogai. Štai, kad tik už žmonių, kad balsavo žie, jisai vadovauja šalys. Taigi, sunku situacija visiems. Kiek yra šansų, ką siūlo daryti oponentai prezidentui, siūlo trauktis, kiek yra šansų, kad gali susiklostyti, na, ne, gal ne pasitraukimo, bet nepatogi politiškai prezidentui situacija Brazilijoje? Paskutinį ten bandymas traukti prezidentas buvo dėl teisingumo ministras, Sergio Moro. Jisai buvo superministras, kaip sakom čia Brazilijoje. Nes kaip Dilma turėjo ten savo vyriausybę, jie turėjo labai daug tos ministrai. Ir Bolsonaro paėmė už 39 ministrai padarė 22. Taigi tas Sergio Moro, kad turėjo net vienas ministerijas, bet labai daug ministerijų ant jo. Nu, sumažinė ministerijai Brazilijoje. Ne? Ir kaip tas Sergio Moro, kad buvo mūsų teisingumo ministras, kad buvo teisėjas, kad siuntė Lula į kalėjimą, jisai žvaigždė čia Brazilijoje, tą Sergio Moro. Jisai išėjo iš vyriausybės ir sakė, kad buvo problema su Bolsonaro, su valstybė policininkė, no? Policija federal čia, kad jisai norėjo kontroliuoti policiją ir šiaip prezidentas nelabai galima kontroliuoti, policija turi būti laisvas padaryti bet ką investigaciją, kad nori. Taigi paskutinį kartą dabar buvo šį savaitę, kad visos naujienos išėjo. Tas visi dabar žiūri, jeigu Bolsonaro padarė kažką blogą su tas valstybė policininkai. Ir nori išmesti jisai už tai, bet pakal kas tik investigacija eina, bet nieko aišku dar. Ir pabaigai pasižiūrėkime į žmonių kasdienybę, tai kaip gyvenimo būdą Brazilų pakeitė pandemija. Kokie nauji užsiėmimai galbūt atsirado? Kaip atrodo laisvalaikis, kaip atrodo gatvės? Na, laisvalaikis per daug, iš tikrųjų. Ne? Nes labai išeinu iš namų, ne? Tik einu į parduotuvę, kai reikia maistą nusipirkti, taip karantino normaliai čia. Ne? O žmonių dabar pradėjo dažyti ten, pradėjo visokį ten instrumentą broti, nu, kaip Europai maždaug, ne? Turi kažką padaryti su laisvalaikė. Aš asmeniškai dirbu su finansišku market, taigi visą laiką studijuoju tos market, visą laiką man tas pats buvo prieš kvarantinas ir dabar. Bet daug žmonių nori jau išeiti iš namų, nori su savo į pajūrį važiuoti, nori savo šeštikai padaryti su draugais, bet pakol kas visi dar sėdė namuose. Žiūrėsim dar šiandien, kaip sakiau, San Paulo, turėsi sakyti, kaip tas karantina eisi toliau ar ne. Jeigu sumažysi stiprumo, ar bus normaliai dabar, jau galėsi eiti gatvę normaliai ar ne. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, už tai, kad papasakojot, kuo gyvena Brazilija. Laidą Nauja diena mes tęsime ir dabar bandome susisiekti su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariu Vytautu Baku. Istorijos paskutinė apraiška ten yra ta, kad siūloma atimti leidimą dirbti su slapta informacija Vytautui Bakui, tačiau kur kas gilesnė istorija, šiaip jau ir apskritai didžiulis susipriešinimas Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitete. Kalbamės jau su Vytautu Baku, nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariu. Pone Bakai, gerą dieną, ar mus girdit? Labą dieną, girdžiu Jūs. Kadangi laiko turim nedaug, tai aš iš karto susisteminu du klausimus į vieną. Visų pirma, jūs, kaip prieš tai bandėm kalbėtis, minėjote, kad ta slapta informacija, dėl kurios nutekinimo jums yra, jūs esat
kaltinamas viešai nutekėjo tada, kai pateko į naujojo pirmininko rankas, tai ar jūs teigiat, kad Dainius Gaižauskas nutekino tą medžiagą, vienas dalykas, ir antras dalykas, dabar apraiška šios istorijos yra slapta, bandymas atimti jums teisę dirbti su slapta informacija, tai jūsų vertinimu, kokios, na, apskritai to susipriešinimo, kuris šiuo metu reiškiasi taip, Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete priežastys. Jo, jeigu taip tilpti jūsų laiką ir bendrai pasakyti apie tendencijas, nes, mano, tas slėptumo leidimo išdavimas ar ne, jis yra daugiau politinis veiksmas. Iš tikrųjų, žmogaus galima atimti tos leidimus, jeigu padaromas nusikaltimas. Šiandien nėra jokių ikiteisminių tyrimų ir tą nedaro komitetas, tą daro prokuratūra, ikiteisminio tyrimo įstaigos. Kitaip tariant, aš manau, kad na, šioje vietoje valdančiųjų dauguma tiesiog na, nusprendė išstumti mane iš komiteto. Bet tendencijos yra kur kas pavojingesnės. Jeigu pirmosius du metus mes dirbdami komitete stengiamės atskleisti visuomeniai, pavyzdžiui, korupcinius ryšius politikų, pareigūnų, verslo tam tikros bendruomenės. Tai dabar viskas daroma priešingai. Viskas rengiami posėdžiai uždaryti ten, kur kalbama apie korupciją, tam, kad nuo visuomenės nuslėpti. Stengiamasi įslaptinti informaciją, netgi tos, kurios įslaptinti nereikia. Taip tariant, komitetas, tie žmonės, kurie šiandien turi daugumą, jie nusprendė slėpti nuo visuomenės bet kokią informaciją, kuri, pavyzdžiui, galėtų diskredituoti valdžią arba kažkaip kompromituoti. Tai čia vienas momentas ir aš man visiškai tai nepriimtina. Komiteto paskirtis... Medžiagos, tos, apie kurią dar negirdėjom, tarkim. Nu, pavyzdžiui, mes šiandien kalbėjome apie korupciją teismuose. Kodėl jie reikia slėpti? Kodėl reikia slėpti nuo visuomenės, kad 18 teisėjų, daug metų pažeidžiamų teisėjų, kurie įtariami padarė nusikaltimą arba susiję su juo, vykdė teisingumą, arba dalis jų vykdo iki šiol, kaip pavyzdys. Arba pono Narkevičius ministro situacija. Įsivaizduokit, žmogus praneša pranešėjas apie aukšto ministro, aukštas pareigas, didelį biudžetą valdančio veiksmus, galima korupcija, ką daro valdančioji dauguma. Užuot, skatindama ministrą pasiaiškinti, jinai surenka visą politinę tarybą ir kreipiasi į VSD. Užsiundo, kitaip tariant, VSD ant to žmogaus, kuris pranešė apie galimus ministro neteisėtus veiksmus. Arba, pavyzdžiui, žurnalistai padaro žurnalistinį tyrimą. Vietoj to, kad jį reaguoti, kaip galbūt būdavo iki šiol, ką padaro valdančiosios frakcijos pirmininkas didžiausios Karbauskis, pradeda grasinti tyrėjams, tarsme, žurnalistams, kurie atliko tyrimą, na, palaukit. Tarsme, iš karto kitą dieną įvyko grasinimas. Kaip žinau, yra kreiptas į tarptautinės organizacijas. Kitaip tariant, žinot, aš manau, kad negali komitetas, politikai dėti grifų slaptai ant pažymų ir įslaptinti, slėpti nuo visuomenės informaciją apie aukštų politikų ir pareigūnų korupciją arba piknaudžiavimus. Komiteto paskirtis kita – apsaugoti visuomenę nuo tokių piknaudžiavimų ir dėti ant stalo, informuoti visuomenę, kad mes galėtume priimti tinkamus sprendimus, o ne pasislėpti kažkur tai posėdžiuose rūsiuose, reiškia, ir reiškia, maksimaliai slaptinti na, informaciją, kuris susijusi su korupcija. Aš kitaip dirbau tame komitete, visuomenė buvo pateikiama, atskleidžiama, kad ir kaip būtų skaudu. Šiandien turim kitokius politikus, kurie na, ir komitetą verčia tam tikrų korupcinių veiklų piknaudžiavimo stogų, tokia, nu, ta priedanga. Suteikia tarsi stogą savotišką, o tuos, kurie su tuo nesutinka, kompromituoja. Nu tai šiandien mane balsų daugumą nusprendė, kad aš kažką nutekinau, nors iš tikrųjų nieko netekinau, jokio dokumento su grifais, niekada. Rytoj, reiškia, pripažins, darys vietoj teismų nuosprendžius žurnalistams, visuomenininkams ir taip toliau. Tai yra pavojinga tendencija, mes to negalime susitaikyti. Tai, tai kas dabar vyksta. Vyksta tam tikras na, dangstymas. Pabaigai, kaip jūsų vertinimu tuomet nutekėjo ta informacija ir išaiškėjo pranešėjo tapatybė, kas irgi yra vienas iš epizodų, apie kurios jūsų adresu, sakykime, taip yra kalbama. Kalbant apie valstybės saugumo departamento istoriją, veikimą rinkimų kampanijos metu, ten pranešėjas išaiškėjo jūsų vertinimu kaip?
Jo, tai reikia pasakyti, kad tai dar vienas yra melas. Šiandien viešoje erdvėje nėra pranešėjo tapatybės. Ir dar kartą pabrėžiu, kol aš turėjau tuos dokumentus, niekas nebuvo paskelbta. Pranešėjo tapatybė iki šiol nepaaiškėjo. Paaiškėjo dėl kitos priežasties. Kada paaiškėjo, jog VSD direktorius duodavo žodinius pavedimus rinkti informaciją apie žmonės, daugybę žmonių, nieko dėtų, tada pati VSD pradėjo vidinį tyrimą tam, kad išsiaiškinti pranešėją. Vat tai daroma ir dabar. Ir šiandien komitetui buvo pateikta informacija, kuri rodo, kad pranešėjas yra tardomas. Patys, kitaip tariant, vadovas VSD, ant kurio buvo mestas šešėlis, dėl jo pavedimų ir buvo įrodyta, kad tokie pavedimai buvo. Jis pats tyrė, dabar inicijuoja tyrimus, kuriais siekiama daryti spaudimą pranešėjams. Nu, absurdas yra. Tausia, taip negali būti. Niekas negali būti teisėjų savo paties byloje. Ir čia šitoje vietoje vėlgi siekiama parodyti visiems būsimiems pranešėjams, kas jų laukia, jeigu jie mes iššūkį arba informuos apie tikrai aukštų pareigūnų piknaudžiavimą arba korupciją. Tai yra tokiu būdu naikinamas pranešėjų institutas ir dėja tame naikinime, tame baimės atmosferos, kurime dalyvauja šiuo atveju pono Gaižausko vadovaujama dauguma. Kitaip tariant, jis kūrė stogą piknaudžiavimams ir korupcijai. Tai aš tik taip galiu įvardinti. Kaip jūs prognozuojat, kas dabar laukia to pranešėjo tokiu atveju? Iš tikrųjų, aš manau, kad yra pats daugiau tikslas sukurti tokią psichologinę baimės atmosferą, kad nieks nedrįstų pranešti apie aukštų politikų ir pareigūnų daromus pažeidimus, piknaudžiavimus. Aš manau, kad jie pranešėjo neišdrįs liesti, nes per 10 mėnesių buvo padaryti rimti tyrimai. Ta prasme, susiję ir su prezidento rinkimų kampanija, mano žiniomis, reiškia, ir su išaiškinti, kokiais tikslais ir kam buvo. Kieno ir kokie, patikslinkit ir tęskit mintį. Specialiųjų tyrimų tarnyba atliko rimtus tyrimus, kiek mano žiniomis, tiek susijusi su, kuriuose buvo atsakyta į klausimus, kokiu iš tikrųjų tikslu buvo renkama informacija ir kieno užsakymu. Iš tikrųjų pranešėjas žino daug, jis žino daugiau. Mes turime visuomenę saugoti tokius pranešėjus. Iš tikrųjų siekti, kad nedrįstų prie jo artintis tie žmonės, kurie nusprendė vis dėlto saugoti ne demokratiją, o kištis į konkrečius politinius procesus, į konkrečius rinkimus, dalyvauti remiant konkrečius kandidatus, aprūpinant juos informaciją ir panašiai. Tai čia ne pirmas atvejis ir ne paskutinis, bet kas yra labai, manau, svarbu, kad ko gero pranešėjų jie iš tikrųjų nedrįs daryti nieko, nes jeigu pranešėjas nuspręstų išeiti į spaudos konferenciją, tikrai valdančiai daugumai nepavyktų išvengti atsakymų į klausimus. Bet šiandieninė situacija yra labai patogi ir pozicijai, ir opozicijai. Apsaugoja valstybės saugumo departamento direktorių ir prezidentą, jie jį daro pažeidžiamus. Ta prasme, prezidentas yra pažeidžiamas ta prasme, kad visada jam galima priminti, jog jeigu jisai nesiklausys, galima atnešti 36 parašus inicijuoti parlamentinį tyrimą, kviesti jo patarėjus, jį patį, mes tą turėjome. O valstybės saugumo departamento direktorius, jeigu iš tikrųjų vertintumėm kaip teisinį valstybę, iš esmės tai, ką jis padarė, panašų į nusikaltimo požymis. Tiesiog reikalingas prokuroras, kuris tuos įtarimus pateiktų. Taigi, kaip tariant, aš manau, pranešėjo jie nedrįs liesti, bet kitus pranešėjus potencialius, iš tikrųjų jiem ir politikus, kurie nuspręs kelti klausimus šitos valdžios korupcijos, bus labai aiškiai pasakyta, kas jūsų laukia, kokius jūs kryžiaus kelius turėsit praeiti ir kokia mėsmalė jūsų laukia, jeigu jūs išdrįsite pranešti apie aukštų pareigūnų daromus pažeidimus. O su pačiu pranešėju jūs dar palaikot ryšį, kaip jis žiūri situaciją?
Iš tiesų, aš galbūt nenorėčiau dabar komentuoti mano ryšio pobūdžio, be abejo, aš domiuosi, kaip žmogui sekasi. Ir jeigu man tampa žinoma, kad pranešėjų daromas spaudimas, aš stengiuosi informuoti apie tai visuomenę. Tai yra laisvą žodį, viską, ką aš turiu šiandien. Ir aišku, kol kas pavyksta jį apsaugoti, tos pranešėjas iš tiesų dirba, nedrįstama atskleisti jo tapatybės, nes net pats komitetas neturi to pirminio jo pareiškimo, tą turi generalinė prokuratūra ir STT. Todėl, reiškia, aišku, man yra svarbu, kai pranešėjai sekasi, nes šitas žmogus pasiryšo labai drąsiam žingsniui, kuris iš esmės pakeitė specialiųjų tarnybų veiklą. Netgi ponas Gaižauskas su savo ten balsuotojais, kurie balsavo komitete taip kaip reikia, vis dėlto turėjo pripažinti, kad žodiniai pavedimai apie, ta prasme, žodiniai siundimai rinkti informaciją apie nieko dėtų žmonės negalimi. Ir komitetas buvo priverstas suformuluoti tokią rekomendaciją. Bet aišku, aš manau, kad dabartinė VSD vadovybė ir valdančioji dauguma nenurims, kol jaus grėsmę, kad tie piktnaudžiavimai gali būti vis dėlto atskleisti ir jis gali būti dominamas. Dabar aš kaip suprantu, dėl šito momento jum, na, gali būti inicijuota bent jau apkaltos procedūra, bent jau buvo apie tai užsiminta iš pono Gaižausko pusės jūsų vertinimų. Na, kaip suprantu, grandinė tokia, visų pirma, kad atsirado ta informacija apskritai apie tokį reikalą viešojo erdvėje, dėl to VSD tada išsiaiškino pranešėjo tapatybę ir dėl to galima interpretuoti, kad dėl jūsų išviešintos kitokio pobūdžio informacijos buvo atskleista pranešėjo tapatybė. Tai jūsų akimis, ar jums realiai gali grėsti apkalta už tai, kaip jūs į tos kaltinimus žiūrint? Kiek įmanoma trumpiau, nes laikas jau tikrai visai išseko. Jo, tai yra balsų dauguma, bet ką paversti, bet kurį oponentą paversti tuo, ko nori valdančioji dauguma, tai tam balsų pakanka. Bet vėlgi, aš sakau, mes šiandien esame ties tokiais pasirinkimais. NSGK dabartinė dauguma siūlo slėpti nuo visuomenės piktnaudžiavimus. Aukštų pareigūnų, politikų, teisėjų. Reiškia, tai mano pozicija kaip komiteto pirmininka, kad šita informacija turi būti vieša. Negalima įslaptinti nusikaltimų. Negalima. Tai prieštarauja pačiai esmei įslaptinimo. Nusikaltimai, pažeidžiamumas mūsų aukštų pareigūnų negali būti valstybės paslaptimis. Jų tokių pareigūnų neturi būti tiesiog valstybė, jeigu jis yra pažeidžiamas ar jeigu jis yra padaręs pažeidimą. Tai va čia iš tikrųjų šita valdžia demonstruoja, kad na, ko verta visa ta deklaruota skaidrumo politika, skaidrumo standartai ir kova su korupcija. Kitaip tariant, NSGK stengiamės paversti nusikalstusių, prasižengusių pareigūnų stogų. Kągi, ačiū už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek, netrukus speciali tiesioginė transliacija ir spaudos konferencija su premjeru Sauliumi Skverneliu po vyriausybės posėdžio. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.